Sveiki visi įsijungę. Laidą 24 metus norėjau pradėti kiek kitokių pokalbių negu visada ir jo pavadinimui pasiskolinau, tiesą sakant, frazę Demokratija miršta tamsoje, kurią savo puslapio viršuje yra užsidėjęs didžiai gerbiamas, o kadaise netgi labai autoritetingas leidinys Washington Post, kuriame ir jūsų nuolankaus tarno publikacijų nesunkiai galima rasti įvairiomis temomis. Taigi, Democracy dies in darkness. Aš visą laiką galvojau, kad čia toksai truputį pritemtas šūkis, kuris pakelia uodegą šunį, kuris kažką tai visgina, bet iš tiesų, matydamas, kas darosi šiame visuotinio tokio tamsybės populiarėjimo ir kilimo į neregėtas aukštumas išplitimo laikotarpį, suprantu, kad ko gero ta tamsa, kurią mes suvokėme kaip kažkokį tai simbolinį žiedų valdovą, vos ne kažkokį siužeto vingį, visgi jinai yra reali. Ir aš šiandien pasikviečiau studiją labai šviesaus proto ir smalsaus proto žmogų, Andrejų Spiridonovą. Labą dieną. Sveiki, Liudai. Vilniaus universiteto profesorių, geologą, paleontologą, žmogų, kuris faktiškai žino daugiau negu aš ir mes daugelis mūsų apie tai, iš kur atsiradome ir kur link galbūt einame ir kapstosi vis po praeitį, ieškodamas atsakymų apie mūsų dabartį ir gal šiek tiek ateitį. Bet pradėti aš noriu visgi apie tai, dėl ko mes pernai dar viešai diskutavome ir lyg ir nesiginčijame labai daug, sutarėme, bet štai ką tik aš virpėjau laukų eidamas ir šunį vedžiodamas ir keikdamas tą klimato atšilimą ir akivaizdžiai dariau kažkokią loginę klaidą. Tai apie kokį mes dabar klimato kaitą kalbame, kai mes regime normalų metų kaitą, sniegą, varveklius, vėl atodrikį, vėl šaltį. Žmonės, net ir šioje studijoje dalyvavę, žmonės Facebook'e deda grafikus sakydami, kad žmogus yra susireikšminęs šiknius ir kad mes apskritai nedarome jokios įtakos. Tai, Andrejau, čia turi pakankamai griežtą nuomonę šito klausimo ar pagrįstą įrodymais? Be abejo, žmonės turi didžiulę įtaką klimatoje. Ten faktiškai joks profesionalus nei klimatologas, nei paleoklimatologas šiuo metu to nebejoja. Ten yra kaip ir teoriniai modeliai, ir empiriniai stebėjimai, ir analogų praeityje vat, su panašiais sodų lygiais. Na, palyginimai, tai yra, kad kokia temperatūra būdavo, kai būdavo panašu CO2 kiekis. Ir čia nesinai irgi išėjo straipsnis Science žurnale prieš mėnesį, kuris parodė, kad didžioja dalis, iš tikrųjų, temperatūrinės variacijos yra susijusi su CO2 kiekio fluktuacijomis geologinėje praeityje. Ir mes tiesiog žinome, tiksliai galime pasakyti, kiek mes išmetėm CO2, kadangi mes galime paskaičiuoti atmosferos tūrį, mes žinome, kaip keičiasi CO2 koncentracija, netgi nepaskaičiavę aktuariškai, ten, kiek ten, koks automobilis išmeta ten CO2, mes tiesiog iš koncentracijos galim pasakyti, kiek yra išmesta ir ten išmesta šimtais milijardų tonų. Ir tai yra didžiulis kiekis. Tai čia paprasta, tiesiog mes išmetam CO2 ir dėl to dar sučiau, bet jeigu palyginsime mūsų visus automobiliukus, kurie čia važinėja gatvėmis ir mūsų nelaimingas gamyklas, kurios teršia tą planetą, tai ir palyginsime su galingais jais ugnikalniais, kurie čia pasidrasko kartais, kai matai, kiek jie išmeta, taigi buvo visko, ne, planetai? Jo, planetai buvo visko ir po to, kai jie išsiverždo, dažniausiai ir būdavo visokie pokyčiai ir išmerimai. Čia vat, kaip dažnai sakau, tas mei. Pavyzdžiui, jeigu nukrenta asteroidas ir jo efektas yra kaip atominės bombos, tai čia nereiškia, kad jeigu natūraliai vat, tai blogai būna, tai nereiškia, kad mes atominę bombą turime numesti ant miestą. Dėl to, kad natūraliai gali asteroidas toks nukristi ir bus efektas kaip atominės bombos yra netgi blogesnės. Tai žudo klimatas, o ne poveikis momentinis, ne? Pasikeitimai klimatai. Tai yra. Na, tiesiog čia tokia analogija, kad mes patys galime paleisti procesą, kuris tarsi yra analogiškas natūraliam procesam, tarkim, praeitie šiltėjo ir mes dabar šiltinam. Bet kas įvykdavo, kai šiltėdavo arba šaltėdavo drastiškai? Įvykdavo išmirimai dėl to, kad ribinės sąlygos pasikeisdavo. Mes neturime galvoti apie temperatūrą vien tik tai kaip apie, tiesiog vat, kaip kambario temperatūrą, kad mums biški šilčiau. Tai yra žemės sistema valdantis parametras, jis veikia viską. Tai yra nuo ledynų kiekio iki vandens
temperatūros, degunės prisotinimo, iš to bioprodukcija, iš to ten garavimas, debesų formavimasis, štormai, sausros, maisto stygius. Na, tai yra tiesiog, kad kaip valdantysis parametras, galima taip, taip suvokti. Nes atrodo, kas blogo, na, išėlis, nu, vynogės geriau auks Lietuvoje, daugiau saulės dienų bus. Lietuvoje gal ir geriau bus gyventi, bet mes turime, turėtume ne, kad na, Lietuvoje nėra visiškai izoliuota ir mes priklausome kaip klimatiškai nuo viso likusio pasaulio, taip ir civilizaciškai nuo likusio pasaulio, kadangi na, mes visiškai susijęs Indas ir žmonės, ką darydavo praeitie, tai tiesiog migruodavo ir vykdavo visokie epiniai konfliktai. Pavyzdžiui, mūsų atprotvė indoeuropiečiai galvojama, kad išplito ta vat, jamnaja kultūra, tai yra arba kurgano kultūra iš Ukrainos dabartinės ir pietų Rusijos stepė išplito, buvo Europą pakeitė čia, vat, tos žmonės, kurie gyveno Lietuvoje, ten pasikeitė, na, pasikeitė tiesiog visi paternai, nes tiesiog žmonės pasikeitė tiesiog ten užkariautojų užėjo dėl to, kad ten klimatas pasikeitė, ten ar šilčiau, ar šalčiau, ten pas, na, prieš 4,2 tūkstančius metų ten pasidarė sausiau ir veikiausiai arkliams žymiai lengviau buvo išplisti. Na, tai yra gyventi kitokiose aplinkose, tai yra miškingoje zonoje ir tada įvyko, na, tas metin, epinis išsiplėtimas tam tikrų žmonių grupių ir vat, mes esame to pasiekmėję indoeuropiečių kalbą, vat, nebūtų to įvykio prieš 4,2 tūkstančius metų, nebūtų lietuvių kalbos, kadangi indoeuropiečiai kaip sakant, išplito ir asimiliavo arba išnaikino kitus žmonės įvairiom proporcijom. Ir tokių vat, įvykių daug būdavo. Ir tas procesas nėra baigtinis, kad tai gali kartotis ir tai jo, gero pasikartosi. Jo, jis kartojasi ir kartojasi. Ten vat, mongolai galvojama išplito, kada tuo metu irgi buvo pakankamai geras toks periodas, tai yra viduramžių klimatinis optimumas. Ten irgi stepės labai produktyvės buvo ir jie kaip greitkeliu čia vat, važinėjo, ten integravo visą kontinentą faktiškai į vieną sistemą ir civilizaciniai mainai, na, be to, kad išnaikino 10 milijonų žmonių, bet ir civilizaciniai mainai tada pagreitėjo tarp vakarų Eurazijos, tai yra Europos, ir rytų Eurazijos, tai yra Kinijos. Ten iš Kinijos gavo europiečiai astronomiją visokią, ten Kinai gavo ten dar kažką, tai ten ir civilizacija pagreitėjo tuo metu. Ir po to, ir kuo užsibaigė, užsibaigė tuo, kad ten galvojama Indonezijos ugnikalnis išsiveržė ir tada buvo lėtingasis periodas ten kelis metus ir tada, na, žlugo tiesiog. Karai visokie prasidėjo pilietiniai. Ir ten kas kada. Jo, tiesiog, na, įsivaizduokite, ten eilė mažiau resursų gaunasi. Tas pats ir su Majais buvo irgi, vat, viena tokia teorinės fizikos doktoranto doktorinį darbą recenzavau, tai jis, vat, išsispausdino Communications and Sciences žurnalo apie Majų žlugimą. Ir jis ten nagrinėjo, kokie klimatas, tai yra ar klimatas, ar ten kiti veiksniai tą nulėmė, ir jis nustatė, kad prieš žlugimą prasidėjo nenuspėjimo klimato intervalas, ten gal keli dešimtmečiai, kur ten sausas ar ir lietingas sezonas jis tapo neperiodinis, o ten, pavyzdžiui, sausas sezonas gali trukti visus metus, o po to ten, na, galvoja, aha, gerai, tada sausamėgis kokius nors auginam, gerai, po to sekantis pusantrų metų vien ištisai lietingi, viskas supūna. Ir po to kanibalizmai visokie, aukojimai, karai prasideda ir po to viskas decivilizuojasi. Bet visa tai yra įdomu ir teisinga, bet tai nepaneigia tų kaitos skeptikų pasakymo, kad taip, vat, ir būdavo, tai taip, tai anaip, ir ką tu čia dabar žmogus su savo tuo CO čia, arba elektromobiliais įsivaizduoji. Na, esmė tame, kad tie vat, įvykiai, apie kurias mes šnekėjome, jie buvo, na, pavyzdžiui, vulkaninė žiema, ten gali kelis metus trukti. Tas 4,2 įvykis truko ten 50 metų. Čia, ką mes padarome, tai visų pirma, šito klimato šiltėjimo potencialė amplitudė gali būti vos ne eilė didesnė už tų įvykių. O visų antra, jo trukmė gali būti kažkur tai trim eilėm ilgesnė. Tai reiškia ne metai, ne dešimtmečiai, o
tūkstančiai ir dešimtis tūkstančių metų bus visiškai neanalogiška būsena. Tai potencialiai, jeigu mes, pavyzdžiui, paimtume ir išdegintume visus naudingus, tasme, visą anglį, kuri mums prieinama, tai mes galėtume pakelti temperatūrą gal kokiais 4-5 laipsnis nuo prieš industrinio ir tai čia būtų skirtumas panašus kaip tarp mūsų dabar ir ledynmečio. Tai vat, mūsų dabartinis klimatas atrodo kaip ledynmetis palyginus su tuo ateities egzotiniu klimatu. Ir artimiausias panašus klimatas buvo toks vat, prieš kokius 20 milijonų metų. Tasme, jokia žmonių rūšis to nėra mačios ir man kaip paleoklimatologija ir paleontologija užsiimančio, tai man tai be abejo įdomu būtų pamatyti tokį pasaulį, bet gal net civilizacijos sąskaitą. Apie mes čia kalbam? Kaip? Apie kokią laiko? Trukmę, kiek taip. Truktų šitas laiko? Pasiekti tokį. Tokį pasiekti 100 metų. Tik tai? Jo, 100 metų, jo. Per 100 metų pasiektume ir po to, kad atgal grįžt, reiktų 30 tūkstančių metų prie normalios būsenos. Tai va, jūs įsivaizduokite, tai yra kaip tokia koncepcija, kaip brandulinė žema, kai ten apsisprogdina tom atominiam bombom, ten kilo aerozolija, užblokuoja saulę ir ten atšalo keliais laipsniais. Tai va, įsivaizduokite, keli laipsniai atšalo, bet ten tas atšalimas būna kelių metų. O čia atšyla ir keliasdešimt tūkstančių metų. Gerai, bet aš paklausiu visgi kaip mokslininko, kuris turi daug pagrindimo, iš kur tada šitas toks, nu, stiprėjantis neigimas to ir čia tarsi religiniai jau karai, nes yra daugybė žmonių. Vat parašyk va šitos teiginius į kokį nors socialinį tinklą, iš karto gausi šimtus grafikų, šimtus įrodymų, paneigimų, kad čia yra viskas suorkestruota ir kad čia kažkokie durniai visgi kuria na, lygioje vietoje nesąmonės. Iš kur šitoks noras priešintis tokiam tarsi įspėjimui, kad, nu, hebra, susimkim? Na, čia galbūt kažkoks tai savęs raminimas, tai yra self-suiting. Žmogus nori būti pusiausvyrą, aš kaip suprantu. Ir čia tokia, na, žinia, kad, na, iš kitos pusės žmonės nori racionalizuoti, vat, kad nieko svarbaus negali vykti be kažkokio tai, vat, atskiro žmogus noro, kad čia vat, tiesiog civilizacinis kažkoks tai reiškinys kolektyvinis ir tas vat, varo, o ne kažkam tai to reikia. Vat, žmonės vat, suranda dažniausiai, kad kažkam tai to reikia. Vat. Nu, tai, jo, ten visat turi būti atskiras žmogus kažkoks, tai negali būti kolektyvinis reiškinys. Tai vat, žmonės labai prastai tos kolektyvinius reiškinius supranta, tai yra, kad kolektyvas jis turi savo, kaip čia pasakys, savo dinamiką, savo gyvybę. Taigi yra tokia koncepcija, ten spiečių intelektas, kai ten tie varnienai, ten viskas figūras daro, optimizuodami savo skridimą ir nei vienas varnienas nesupranta, kas ten dedasi, bet tiesiog kalkuliacija vyksta būryje. Tai čia vat, irgi kažkas tai tokio ir vat, žmonės, vat, kaip atskiras bitas, atskiras, kaip čia pasakys, agentas tame kolektyve, jis sunkiai supranta savo veiksmų priežastys ir pasiekmes. Ja, bet mūsų kultūra visada tą palengvina dėl to, kad ir net ir žiedų valdovai yra na, blogoji akis, visada lengviau suvokti visgi blogai karalių arba raganių ant kalno, kuris na, kažkokių tikslų siekia ir jis nori pakengti, bet jeigu visi susitelkia, ištraukia šveitrių kardą ir jam nukerta galvą ir tada viskas būna gerai. Bet aš norėjau sugrįžti dar prie 23 metų pabaigos ir įvykis, kuris niekam absurčiai čia turbūt Lietuvoje nerūpėjo, bet mes, kadangi mokslus šiek tiek domės, Nobelio premijas išdalijo už įvairius pasiekimus. Gal galima pasakyti mūsų žiūrovams, kurie yra labiau apsišvietę negu daugelis, bet ką kita žiūrinčių žmonių Lietuvoje, bent tris svarbesnius kokius nors na, apdovanojimus, už kągi šiais laikais dalina tokius garbingus apdovanojimus? Na, jeigu iš mokslo pažiūrėti, tai vat, iš medicinos pusės, tai ten už informacinės RNR vakcinų ištobulinimą, nes anksčiau tai buvo kaip tokia gal fix koncepcija ir gal, ne visi galvoja, kad ar tai iš vis yra verta vystyti, bet tiesiog ten dalis mokslininkų tiesiog vedami intereso jie tobulino, nes didžiausi proveržiai iš tikrųjų eina iš to vat intereso ir ten, kur mes ieškome inovacijų, netiesioginio kažkokio tai pritaikymo, nes tu, tiesą sakant, sunkiai gali nuspėti, kas bus pritaikoma, jeigu tu apskritai nežinai, kas čia tokia yra. Tai vat buvo dalis vat mokslininkų, ten vat vengrė mokslininkė, aš ten jos pavardės nepamenu, jo, tai jį vat užsiėmė šitais vat tyrimais, ten buvo ilgą laiką nepripažinta, bet vat įvyko tas vat
COVID-19 protrūkis ir būtent jų nutiestos kūlgrindos, tai yra intelektinės kūlgrindos, kurios labai sutrumpino tą vat, inovacijos kelią, labai stipriai pasitarnavo. Tai čia vat, irgi vienas tokių dalykų, kodėl reikalingas tas fundamentinis mokslas. Nes fundamentinis mokslas, ką jis padaro, jis ten tiesiog sukuria milijonus kūlgrindų ir kada reikia, mes tada galime pasirinkti, kad vat, tą su tuo galime sukombinuoti. Tai galima sakyti, tas realus įvykis paskatino jos pripažinimą darbų, nes iki tol nieks nežino, kam ja, reikia. Apskritai, tasme, ten pasaulyje mokslo ten nebuvo žinoma, ten Twitter'e kažką tai ten yra prisiregistravęs, kažką tai rašė. Gerai, o fizikoje kas? Fizikoje už ultratrumpų impulsų, šviesos impulsų tyrimus, tai yra atosekundinės 10-18 laipsnė, tai yra ten milijardinės dalies veiksmų procesų išaiškinimą, tai yra kaip juda elektronai, tai yra veiksmai, kurie vyksta atomo viduje realiai, tai yra galima vos ne fiksuoti super trumpus veiksmus, tasme, kaip vat, mes vat, geologai nagrinėjame super ilgus, tai čia atvirkščiai tasme mastelėse ten labai prisizūminam. Ir... Bet čia teorija grina praktiškai? Šiaip tai praktiškai, na, medžiagotyroje, tarsime, kaip na, pavyzdžiui, tie patys elektronai, kaip jie elgiasi, tarkim, toje pačioje medžiagoje, tai yra koks ten sužadinimo lygis, kas su jais vyksta, tai čia tarsi kaip toks vat, renginas gautas, tik tai jis žymiai detalesnis ir mes tada žymiai geriau galime valdyti medžiagą, ten geresnį elektroniką daryti, tai čia irgi toks pakankamai pritaikomas dalykas, na, tas vat, mokslas į tokį vat, detalumą, čia vat, labai detalus mokslas. O iš chemijos, tai čia kvantinių taškų technologija, na, čia kas tai kvantiniai taškai, tai čia yra puslaidininkių dalelės, tasme labai mažos nanometrų dydžio, ir kurios įgyja naujas savybės vien dėl to, kad jos yra labai mažos, tai pradeda tarsi ant tokių kūnų, ne atomų mastelio, ne molekulių, bet didesnių kūnų, pasireikšti kvantiniai efektai. Tai yra, mes gyvename klasikinėme pasaulyje, tai reiškia, kad mes ne kaip tas Schrödingerio katinas, kuris ten gali būti superpozicijoje gyvo ir negyvo, mes esame arba gyvas, arba negyvas. Tasme. Tai dideli objektai nepasižymi tais vat, kvantiniais efektais. O čia vat, tokio tarpinė grandis tarp to vat, mikroskopinio pasaulio ir tokio vat, makroskopinio pasaulio. Ir tas vat, jų dydis, jis gali nulemti, pavyzdžiui, ten, jų spalvą, tasme, ten galima dažyti jais, tasme, arba ten, kad šviesą specifinės bangos ilgio skirtų labai specifinio ten geresnius ledus, tasme, tai yra light emitting diodus šitos gamint, tasme, su labai specifinė, labai specifinės bangas skleisti, kad jas nereiktų fotofiltruoti ir švaistyti energijos. Tai irgi, galima sakyti, irgi medžiagos valdymas, labai specifinis medžiagos valdymas. Ir aš matau, kur link tai viskas krypsta, nes neseniai teko susidurs tokiu reiškiniu paskaityti apie tai, kad vyksta kvantinių kompiuterių srity beprotiškas lenktyniavimas ir net ne be korporacijos, o vyriausybės, šiuo atveju Kinijos ir Jungtinių valstijų kovoja, nes atsiai ten taip gal su primityvintai buvo pateikta grėsmė, kad laiko klausimas, kada Kinai visgi turės tokį procesorių, kuris dešifruos viską, kas yra užšifruota vakaruose. Taip tariant, visi duomenys bus prieinami labai paprastai visiems Super Snowdenams ir Wikileaksams tiesiog dėl to, kad jie skaičiuos greičiau. Tai vat, būtent tas gyvo ir negyvo katino buvimas vienu metu. Aš nenoriu nueiti per didelį hardcore dėl to, kad žmonės pradės galvoti, kad mes iš tikrųjų čia kažkokie tai esam, na, geekai, kurie tik tai apie tai gali šnekėti. Aš visgi noriu šalia esantį pasaulį paliesti, šalia esantį, kuris labai stipriai reiškinsi socialiniuose tinkluose ir, na, visai reiškinsi, žinoma, nes turi galimybę. Yra tokia teorija teiginti, kad dabar yra tokia neregėto masto ekspertinių žinių nuvertinimo tendencija, nes visi žiniukai, mokslininkai, profesoriai, mokslo daktarai tiesiog, na, tokie tampa erzinantys agentai visuomenės, nes jie visada aiškino, kaip kas yra, privedė prie kelių pasaulinių karų, žinoma, prie įsigalėjimo, elito ir viso kito. Ir štai dabar žmogus turi galimybės visą tai paneigti, pasakęs, kad aš esu sveikatos institutas, aš esu daktaras Mengelė koks nors ir aš galiu dabar viską jums pasakyti ir stebėtinai daug įseka žmonių. Tai aš vat, norėjau pasiteirauti, ar teko susidurti tokiu, ar yra pojūtis kažkoks, kad jūs tampa tokie, nu, vis labiau izoliuoti žiniai nuo visų kitų, kurie renkasi vat, tą tokį
paprastesnį dalyką. Jie tai vadina nuomonė, kurią reikia gerbti ir jie, jeigu kainuoja, jos labai greit pasitraukia, bet kai mes pradėjom kalbėti apie sveikatą, apie energinį gimdos išvalymą arba kitokius abrakadabra dalykus, tai jau realiai liečia daugybė žmonių gyvenimus. Ar jūs visgi nesat dramblio kaulę dar uždaryti ir galvojat, kad čia laikina? Nežinau, ar tai yra laikina. Yra tokia iš tikrųjų tendencija. Ir čia irgi vienas iš tokių dalykų, kad mūsų socialinis gyvenimas irgi turi savo atskirą gyvenimą. Čia yra kaip atskira stichija, ten jūra, vanduo ir panašiai. Ir kai žmonės kažką tai inovuoja, tas tavo inovacija arba ten pokyčiai, ten, pavyzdžiui, tas internetas, kuris įgalina daugybę žmonių, ten leidžia va tai va greitai iškilti kažkam, tai tas ten ir geram ir blogam. Tai tiesiog tai yra toks daugintuvas. Ir, bet tas va daugintuvas jis gali ten padauginti ir triukšmą. Ir tai va tiesiog kaip šaltinis inovacijos efektas tam tikrą prasme. Iš kitos pusės, be to triukšmo yra ir kitas veiksnys, labai specifinis veiksnys. Tai yra postmodernizmas, tai vadinamas. Tai yra degeneratyvinis mokslas, galima sakyti. Tai yra kontinentinės filosofijos atšaka, kuri atsirado 20-ame amžiuje. Ir kurie... pradžioje ten turėjo didelį populiarumą, po to mokslininkai 90-ais metais kažkur tai ten nugesino ir po to vat, su internetu įgavo naują tą vat, kvėpavimą. Tai yra, kad visas nuomonės yra lygios ir tu gali turėti savo nuomonę, aš galiu turėti savo nuomonę ir tu negali paneigti mano nuomonės, nėra jokių kriterijų arba mes kiekvienas galime sugalvoti kriterijų ir visi kriterijai yra lygus. Tai vat tai gavosi kaip toks savotiškas intelektinis parazitinis procesas. Tai yra sukūrė algoritmą, kuris turi savo atskirą gyvenimą ir jis jau toli užėjo už tų filosofų ribų ir žmonės tą bazinę formulę pasigavo ir pradėjo tą naudoti. Na ir tą naudoja ne tik tai savo, nežinau, ego patenkinimui, nežinau, kam tie pseudo specialistai tai daro, bet ir taipogi tai panaudoja kaip tokį strateginį ginklą, kaip tas pats Duginas, kurio yra, kaip ten mačiau vieną, kaip sakant, jo interviu, jis ten išnekėjusi su BBC žurnalistu, na ir sako, va, vakarų, jis turite savo tiesą, mes turime savo tiesą ir niekas neprivers, kaip čia pasakius, pakeist mano nuomonės, nes tiesiog aš postuluoju čia vat, kitokią tiesą ir viskas, taškas. Ir... Na, Dugino prisiminu, čia apskritai didelė labai tema, mes ją nelabai, bet galbūt truputį trumpam galim staplėti. Čia yra paradoksas, kad vakarai ilgą laiką turėjo tą monopolį jėgos ir mokslo. Nu, jie, tarkim, žiūrėjo visus šiek tiek šaukštą, darydavo visokius tenai mokymus, veždavo į Afriką, į Aziją, susirinkdavo ten įvairių spalvų žmonės ir jie ten žengdavo pirmus žingsnius, spaudydavo ten tos kompiuterių klavišus. Ir staiga yra pasaulis atsivėręs prieš mūsų akis, kada nebėra šitos monopolijos nei lėktuvnešių, nei didelės spartos skaičiuojančių kompiuterių, o yra daugybė kitų kultūrų, kurios turi visas tas pačias epokytį jau yra jomis naudotis ir jie turi visai kitą darbotvarkę ir jie sako, palaukit, jūsų čia tas Pax Americana modelis mums visai nepatinka ir mes dabar jums parodysim, nu čia kol kas mes matom pirmuosius to akto veiksmus, karas Ukrainoje, išpolis prieš Izraelį, artėjantis ko gero konfliktą su Libanu. Ar tai visgi nėra to tokio irgi dar vieno puslapio užvertimas ir pamatymas, kad tas mokslas nebūtinai čia tiek geriem tikslam kažkokiems demokratijoms kurti naudojamas? Na, mokslas yra